LRT radio ringas. Sveiki, čia Liepa Želnienė. Ir Marius Jokūbaitis. Lietuvos šeimų sąjūdis šeštadienį, jau rytoj, Vilniuje organizuoja mitingą konstitucijai apginti. Organizatoriai tvirtina, kad prisidengus karu Ukrainoje, Lietuvoje esą įvesta diktatūra, cenzūruojama spauda, ribojamos ir laužomos piliečių konstitucinės teisės ir laisvės. Tačiau valdantieji sako, kad jei reikia ginti konstituciją, tai tik nuo tokių akcijų organizatorių, kurie vėl atakuoja svarbų valstybingumo simbolį. Taigi, ar reikia ginti Konstituciją ir nuo ko reikia ginti? Mėginsime šiandien įsiaiškinti LRT radio ringe ir pirmajame raunde, iškart pristatau svečius, pirmajame raunde diskutuos šeimų sąjūdžio vadovas Raimundas Grinevičius. Sveiki, ponė Raimundai. Labas rytas. Su mumis taip pat ir Seimo narys konservatorius Mindaugas Linkė. Sveiki. Labas rytas. Išsakytus argumentus po diskusijos įvertins ekspertas Vilniaus universiteto teisės fakulteto dekanas Haroldas Šinkūnas. Su mumis sveiki. Ir laukiame ir jūsų nuomonių, mėly klausytojai, ir manote, kad Lietuvos konstitucija yra pažeidžiama, ją reikia ginti mitinguose, o gal vis dėlto turite ir kitokią nuomonę. Parašykite mums elektroniniu paštu studija@lrt.lt arba paskambinkite, prašau, 85 23 63 111. Pone Grinevičiau, rytojus mitinge kviečiate apginti konstituciją, bet gal galite konkrečiau, nuo ko ją reikia ginti ir kodėl? Kad visi suprantam, Lietuvos konstitucijų kiek yra parašyta straipsnių ir ne vieną galima išvardyti, būtent dabartinį valdžią, kaip mes įvardinam laikinai administruojantys valstybė asmenys, absoliučiai ignoruoja. Bet kurią sritį paėmus pradedam švietimą, mediciną, šeimos politiką, kiekvienuose įstatymuose, kurie pateikiami projektuose, svarstomi ir kol kas dar neprimti, bet tikimasi priimti, jie būtent prieštarauja konstitucijos nuostatose, o konstitucijos visi puikiausiai žinom, 5 straipsnį valdžios galės riboja konstitucija. Tai tokia trumpa, kad nesiplės. Mhm. Taip, ponė Ringė, jūsų požiūriu, na, jūs sakote, kad jeigu nuo ko reikia ginti konstituciją, tai tik nuo tokių akcijų organizatorių. Kodėl taip manote? Na, tai aš esu įsitikinęs ir dabar tai, ką girdžiu iš pirmųjų lūpų ir pasisakymų, kad, na, kaip yra vadinama oficiali valdžia demokratiškai išrinkta ir atstovaujanti demokratiniu būdu išrinktus piliečių išrinkta valdžia laikiniai administratoriai. Tai yra, na, ne tik tais menkinimas požiūrį, bet tai yra ir tam tikras, na, ir matyt kažkokių asociacijų, kada, na, tarsi ta valdžia yra neteisėta, kažkokiu būdu užėmusi arba paskirta ir kažkur tikrieji šeimininkai yra. Bet jeigu grįžtant prie konstitucijos gynimo, tai man labiau panašu, kad tai yra ne tiek gynimo, bet niekinimo akcija, ketinimai bent jau yra tokie, kad matome tos pačius organizatorius, kurie sausio 13-ąją valstybingumo dieną pasirinko protestuoti ir tai pasitikti švilpimais, baubimais tą dieną, na, paženklinti tokį jai užmesti šešėlį. Vasario 16 taip pat matėme tos pačius organizatorius, tos pačius ketinimus, tai yra nusitaikyta į pagrindinius valstybingumo simbolius. Ir dabar atėjo 30-metis konstitucijos, praktiškai 25 dieną referendumas patvirtino, tai tikrai artėja ir renginių, ir minėjimų, tai dabar matysime foną, kaip yra blogai neveikianti konstitucija ir kaip ją reikia nuo kažko ginti. Na, nieko nuo jos nieko nereikia ginti, iš tiesų jinai yra išmintingai sukonstruota iniciatorių, kada buvo jos kūrėjai tikrai numatė labai daug svarbių aplinkybių ir jinai pati gali apsiginti, jei ir politikai turi įvairių ambicijų, nepriklausomai kokia valdanti dauguma ir koks Seimas bebūtų, tai yra saugikliai konstitucija, kada jinai negali būti kaitaliojama, kada sugalvojus turi būti išpildyti ir aukšti reikalavimai, 2 kartus turi būti balsuojama, turi būti didesnė balsų dauguma negu paprastus sprendimus priimant. Tai išties jinai yra apginama, tik tais turbūt kartais matyti, na, ta pati apsauga jos savaime iš tiesų, na, labiau grėgėjome bandymus ir iš pačių vat, šeimų sąjūdžio, kada buvo renkami parašai, nusitaikius mažinti tą konstitucijos apsaugą, kad jinai
jinai būtų pažeidžiamesnė ir būtų galima kelti didesnį chaosą per referendumo kartelę sumažinimą ten iki 2 ar iki 100 000. Leiskime atsakyti ponui Grinevičiui, tai ką jūs atsakytumėte į tai, kad kvestionuojate apskritai valdžios išrinktos teisę, tai teisėtumą ir valstybingumo simbolius menkinate, ką sako ponas Lingė? Aš supratau, kad ponas Lingė, jisai, kaip sako, naudojasi paslaugom tik sisteminių žiniasklaidų ir pasakojimas suplakant visas organizacijas ar gyventojus į vieną, kaip sako, nuo žmonių krūvą, tai jau yra melas. Aš lygiai tą patį galiu pasakyti, kaip Seime sėdinčios partijos ar konservatoriai, ar valstiečiai, ar dar kiti, jie skiriasi. Tai mes lygiai taip pat pasakom, kad laikinai administruojantys Lietuvą asmenys. Bet gerbiamas pašnekovas sako, nėra prasmės ginti konstituciją. Kodėl prezidentas būtent prieštarauja jūsų siūlomiem įstatymams, Stambulo konvencijom, kur akivaizdžiai pažeidžia 38 straipsnį, tai ne tik žmonės tą mato, bet mato ir teisėtai išrinktas prezidentas, tai čia tik tai vienas punktas. O kas liečia pasisakyti žmonėm savo nuomonę, kaip jie mato, kas vyksta, jie tikrai pilną teisę turi. Ir aš nematau nieko čia blogo. Mhm. Ponė Lingė, norėjot sureaguoti. Tai pirmiausia, dar vat irgi vienas iš argumentų, kodėl, kaip yra apsaugoma ta konstitucija. Bet kokį konstitucinį priimtą Seimo sprendimą galima patikrinti konstitucijos rėmuose, kreipiantis į konstitucinį teismą ir jis duoda atsakymus. Ir tikrai įvairiuose šeimų sąjūdžio mitinguose jau skambėjo labai daug tokių konstatuojamų, kad vienas ar kitas sprendimas jau buvo antikonstitucinis. Vyriausybės veiksmai ribojant COVID-o priemonės buvo antikonstituciniai. Ką mes turim, kai konstitucinis teismas, ar tai spalio 12 pasisakęs yra tai, kad reikalavimas darbuotojams testuotis dėl COVID-o neprieštaravo konstitucijai. Birželio 21 dieną turėjome nutarimą, kad ribojimai, kuriuos Nacionalinis visuomenės sveikatos centras įvedinėjo, galėjo taikyti žmonėms teisinius ribojimus. Tas pats nutarimas aiškino, kad privalomas darbuotojų testavimas neprieštarauja konstitucijai. Dar matyt ir bus ir daugiau yra tų bylų ir kreipimosi, bet išties kas gali pasakyti, ar prieštarauja, ar neprieštarauja, tai tik tais konstitucinis teismas pagal mūsų salį, ne politikai, ne mitingai, ne kokie protestų organizatoriai. O dabar tiesiog dar minint, kad čia mes kažkoks suplakimas organizacijų į vieną krūvą, galbūt jeigu mes mitinguose matome pačių įvairiausių bendraminčių organizacijų, gal jos ir skiriasi iš įvairių kitų juridinių tikslų, bet jeigu jie savo retoriką, savo veiksmais daro tą patį, tai kaipgi galima jų netapatinti. Tai dabar matome vakar dienos kratas su Paleckio siejamomis ar pačia organizacija ir atstovais. Taip, bet mes matėme ir tas pačias iniciatyvas, tos pačius keliamus klausimus, kad ir dėl tos pačios kartelės. Ir būtent nuo jų niekada nebuvo atsiribota. Taip, mums dar ponia Birutė iš Vilniaus paskambino, duokime mūsų ir klausytojam įsiterpti. Ponia Birutė, jūs eteryje. Labą dieną. Aš noriu sužinoti, koks konstitucinis straipsnis gina mano teisės. Aš esu tremtinė ir man kaip sumažino 2008 metais damoka, kur buvo, 14 metų jau praėjo ir dar sekantiems metams vėl biudžete nenumatyta nei 20, nei 30% grąžinimas. Ačiū, ponia Birutė, kaip tik Mindaugas Lingė iš socialinių reikalų ir darbo komiteto Seime, tai turbūt galės pakomentuoti. Algirdai iš Vilniaus dar išklausykim, sveiki. Labą rytą, klausausi disputo šito ir žinot, aš matau, kad tikrai konstituciją reikia ginti, kaip Seimo narys sako, nuo šitų visų veikėjų. Klausykit, jie konstituciją reiškia leidžia jiems kalbėti, ką nori, kada nori. Aišku, mes galbūt visi kartais galim būti nepatenkinti kažkokiais sprendimais, bet tai nereiškia, kad tai yra
kad valdžia yra dabar, sakykime, paveržusi konstituciją savo naudą ir daro sprendimus netokius, kokius reikalinga. Susirinkimai visokie, vadinamieji šeimos sambūrio, kurie dabar rytoj bus, aš manau, kad tai yra tikrai blogai. Gaila, kad mūsų teisėsauga tada nepadarė išvadų po praeito karto prie Seimo, kai buvo ten buvo įvairių atsikon tokių negerų dalykų, sakykime, taip. Ir dabar, aišku, tai renginiai, aišku, šiuo metu, ypač kai esame karo sąlygomis beveik Ukrainos, mes turime susikaupti visi, vieningai kalbėti, o čia yra dar, kaip sakant, Maskvos režimui yra dar, kaip sakant, yra dėkui, geras pliusas. Dėkui, Algirdai, už skambutį. Taip, pone Grinevičiau, dar šiek tiek grįžtant ir į tai, ką sakė dėl to suplakimo, na, jeigu, pavyzdžiui, jūsų rytojus mitinge, na, atsira žmonių, kurie galbūt buvo minimi vakarykštėje istorijoje, kai yra kratos buvo atliktos organizacijos būstinėje, arba žmonės siejami su riaušimis prie Seimo. Kaip jūs, na, vėlgi, matome, ne pirmą kartą mes klausime iš to jūsų klausimą, bet vis dėlto, na, kaip jūs ketinate nuo jų atsiriboti, ar apskritai turite tokį tikslą nuo jų atsiriboti, ar čia tiesiog gali būti provokacijų viduje? Aš šitą klausimą traktuoju kaip, nu, be pagrindų, nesamoningą. Ir mes nesiruošiam kažkur tai teisytis ir panašiai, pono Lingės minimus organizacijos ar asmenys, mane kaip pirmininką, bei mūsų organizacija absoliučiai nedomina, jie niekados nebuvo nei sąjūdžio nariai. Bet kalbėjo Erika Švenčionė ne nuo scenos jūsų mitingė praeitame katedros aikštėje, vykusiam. Prašau, pasakykit ir man prašau pateikit, ką jinai kalbėjau, kadangi visi kalbėtojai yra sudarinę asmeniškai suderinami ir patvirtinami būtent organizacijos tarybui. Prašau, pasakykite, tai jau yra kaip sako... Žodžiu, nieko bendro tarp jūsų ir tarptautinio geros kaiminystės forumo, kuris štai sulaukė įtarimų, važinėjai į Baltarusiją, į Maskvą ir, na, tokio antivalstybinė veikla yra įtariami. Klausykite, gerbėmėjai, tai jeigu ponas Lingis skaito sisteminę žiniasklaidą, tai sisteminė žiniasklaidoj buvo parašyta, kad būtent kažkas tai norėjo Lietuvos šeimų sąjūdžio ir senų ir panašiai. Bet čia yra neaktuali tema. Gerai, skaitome jūsų pranešimą, ponia Grinevičiau, skaitome jūsų pranešimą kvietimą mitinguoti. Jame rašoma, kad prisidengus karu Ukrainoje Lietuvoje įvesta diktatūra ir cenzūra. Apie ką jūs čia kalbate? Na, remiatės trečiuoju konstitucijos straipsniu, kuris, na, realiai apibrėžia valstybės užpuolimo atvejį. Ką jūs turite minį diktatūra ir cenzūra prisidengus karu Ukrainoje? Kaip visi puikiausia suprantam, jeigu valstybė valdantys asmenys ar pareigūnai ar ministrai nesugeba valdyti, praeitais metais buvo prisidenginėjama pandemijos atveju, pasibaigus pandemijai prisidenginėjama karo atveju. Bet kas liečia iš ponų konservatorių retorikos, man teko paklausyti Gargždų konservatorių pasisakymų su politologu ar vedančiuoju Bruveriu. Ir būtent tas pasakymas, kad neduok Dieve tam kare prasidėtų derybos, mes nespėsim įgyvendyti tą, ką turime įgyvendinti. Tai gerbiamas kolega, gal savo kolegų iš Gargždų pakomentuotinį tokį sakinį, ką turim aminti, kad jeigu neduok Dieve prasidės derybos, tai reiškia, Ukrainos karo kažus, žmonės ir panašiai konservatoriai, reiškia, nesuinteresuoti užbaigti. Prasidės derybos čia tarp ko? Tarp Rusijos ir Ukrainos? Ką jūs turite aminį? Tarp Ukrainos ir Rusijos. Nu, tai aš supratau, kad konservatoriai turėjo tokį sakinį, aš net Supratom, ponė Lingės, reaguokit jums tą klausimą. Na, tikrai nesiruošiu komentuoti to, kas kažkur, kažkokioje diskusijoje kažką minėjo ir kurio nesu girdėjęs pasisakymo ir dar labiau perpasakoto, kaip suprato ponas Grinevičius visą tą pasakymą ir dabar rimtų veidų reikėtų tai komentuoti. Tai jeigu jūs būtų klausimas, kaip iš tiesų ir būtų matyti tema, tai mes plačiau padiskutuotume apie Ukrainos tematiką, bet kalbant apie tuos kaltinimus diktatūros įvedimais cenzūromis,
dienomis, tai iš tiesų tai yra, na, visi tie teiginiai jau praktiškai yra bliūkštantis tų instrumentų ir tų turimų demokratinių institucijų pagalba, kur, na, kurie ir turi teisę aiškintis. Ar pavyzdžiui, vat, kažkokie COVID-o priemonėmis, kur nebenoriu kartotis, bet tai, kas buvo teigiama, kur buvo visi tie ribojimai įvesti, buvo vadinami, ką tik ir pakartoti, kad tai buvo demokratijos svaržymai ir diktatūra, bet tai buvo pasakyta, kad taip nebuvo. Mhm. Na tai taip, mes turime teisinį valstybę kitokios institucijos, kuri pasakyti to ir negali būti. Bet mes girdime, kad noras iš sąjūdžio yra kelt valstybei chaosą, kelti didelę įtampą. Ir aš turiu, matau prieš akis, kad ir jų pačių pasisakymus, kad jie mano, kad konstitucinis teismas tapė šališkų politinių galių žaidimo dalyvių ir jį reikia naikinti. Na, tai suprantame, tai kas tai yra? Tai yra tai, kas jeigu mums nepatinka, ką išaiškina konstitucinis teismas, jeigu ne pagal mūsų įsivaizdavimus ir mūsų įsitikinimus, nu, tai reiškia, tokios institucijos tai nereikia. Pana Žinevičius norėjo susireaguoti. Pana Žinevičius, reaguokit, prašau. Taip, labai, labai gerbiamas kolega, pritariam sąjūdžio programų ir numatyta būtent konstitucinio teismų naikinimas. Tai aš jūs ir citavau, aš ne savo nuomonę, taip, aš tai visiškai nesutinku taip, su tokiu matymu. Taip, ir dabar, kur aš jums pacitavau, būtent jūsų kolegijas konservatorys ir dar galiu net pavardę įvardyti Paune Petrauskienį, tai yra citata, tai negrinėvičiaus traktuoti, tai citata. O dabar, kas yra dėl diktatūros, puikiausiai visi matome situaciją. Žiniasklaidoj cenzūravimas. Pone Grinevičiau, jūs kalbat dabar žiniasklaidoj, kur čia cenzūravimas, jeigu jūsų teisininkas atsisako paskutinę minutę dalyvauti laidoje, dar apie tai kitam ringo raunde pakalbėsim plačiau. Atsiprašau, Lietuvos šeimų sąjūdis teisininkų neturi. Tik tai būna, reiškia, kuris žmogus yra kai kuriuose bylose dalyvavęs, manęs paprašė ir aš pasiūliau. Dabar, kas liečia vadinamą diktatūrą. Ir paminėjote konstitucijų teismų išaiškinimą dėl testavimų ir šitų visų praeitų metų taip, įvykių. Labai jums pasisekė, kad tie Seimo nariai, kurie kreipėsi į konstitucinį teismą, jie labai blogai suformulavo klausimą. Būtent ne per tą straipsnį reikėjo kelti klausimą, o per kitą straipsnį, kur draudžiama, neatsimenu, kuris straipsnis, ten eksperimentai medicininiai, tai toliau reikėjo kelti šitą straipsnį. Supratom. Dabar toliau. O nutė iš Vilniaus, išklausykim, ponė Grinevičiau, gerai paskambino klausytoje. Tiesiog sveiki, ponė Onutė. Labą dieną. Klausom jūsų. Nu, žinot, kai kalba šitas žmogus ir svarbiausia, žmonėmis remiasi. Taigi žmonės negali klausyti į šitą prorusišką žmogų, kaip jis dergia Lietuvą. Kaip jis tiesiog baisu klausyti ir norisi atsiprašant. Dėkui, ponė Nutė, grįšim turbūt. Tai gal pabaigtę mintį, ponė Grinevičiau, ką jūs turite minį? Pone Grinevičiau, gal aš jums dar vieną klausimą, kadangi laiko išties nedaug. Vis dėlto demokratija veikia taip, kad norint tapti valdžia, ar ne, na, reikia suburti partiją, dalyvauti rinkimuose ir tokios yra taisyklės. Dabar vis dėlto, na, jūs rengiate tą mitingą, ar ne, bandote telkti savo elektoratą, neslėpkim to fakto, jūsų atstovas Artūras Orlauskas štai dalyvaus Kauno mero rinkimuose su valstiečiais. Rajono. Tai kaip tos taisyklės, gal ir jūs būsit partija, normaliai veiksit, tuomet ir laikysitės tų taisyklių, kurias ta pati konstitucija, kurią jūs ginate, apibrėžė? Lietuvos šeimų sąjūdis, kiek žinot, įvardinęs yra, kad jo užduotis yra iki sekančių Seimo rinkimų paruošti politinę jėgą, bet tai nebus sąjūdžio kuriama jėga, tai bus opozicinių partijų bendras junginys. Ir mesti iššūkį būtent dabartiniai valdžiai. Bet dar labai svarbu klausimą norėčiau, kad gerbiamas Lingė pakomentuotų. 27 dieną, kiek skaičiau viešoj spaudoj, bus konstitucijos minėjimas Seime. Ir konstitucijos pirmininkės tema pasisakymo konstitucijos stabilumas
nu, kažkaip konstitucijos stabilumas neleidžia valstybė vystytis. Kaip suprašyt va sakinius, kas čia ruošiama kaipaliuoti konstituciją, kad metai, kas du, ar reiškia, konstitucija pritaikyti prie dabartinį. Pone Lingė, trumpai, jeigu galit. Tai iš tiesų, ką ateis minėjimas ir išgirsim, ką norės pasakyti programoje dalyvaujantis asmenis minėjime savo pranešimuose. Bet iš tiesų, aš nežinau, užakcentuoti, labai tiksliai pastebėjo ponia Unutė skambinusi. Iš tiesų, sąjūdis per daug yra prisijėmęs savo misijoje atstovauti ir kalbėti kitų žmonių vardu, tautos vardu. Ir čia yra didžioji jų misionizmo tokia apgailėtina situacija, kad niekas jų neįgaliojo, jie neturi teisės atstovauti visų vardu, o ta misija tokia prisijimta ir yra būtent tai, kur yra, na, ir tas atsiskleidžia jų peržengiamos ribos, yra kalbama visos tautos vardu. Bet labai gerai, kad pradeda jau ryškėti politinis užnugaris, gryninasi politinės partijos, kurios jau matosi, kas yra. Anksčiau matėme, galbūt kažkas seną apmoka, kažkas dabar ten pasisako mitinguose, o dabar jau yra įvardami tikrieji partneriai, tai aš ir taip ir vadinčiau, kad pirmoji vietoje tai kūriamas Ramūno Karbauskio satelitas, kuris matyt savo laiku norėtų susigražinti politinę valdžią. Kągi, dėkuoju už diskusiją Lietuvos šeimų sąjūdžio vadovui Raimundui Grinevičiui ir Seimo nariui konservatoriui Mindaugui Lingei. Na, o dabar laikas eksperto vertinimui. Įdėmė ir kantriai klausė diskusijos Vilniaus universiteto teisės fakulteto dekanas Haroldas Šinkūnas. Tai, ponia Šinkūnai, argumentai jums nuskambėjo abiejų pusių. Na, daug klausimų mes ir nespėjom už paklausti, pavyzdžiui, apie tai, kad protestuojama ir kitose šalyse, dėl kainų ypač. Bet vis dėlto tie argumentai, na, konstitucinį teismą reikia naikinti ir cenzūrą ir panašiai. Ką jūs išgirdote ir ką jums kokį įspūdį paliko diskusijos dalyvių argumentai? Aš gal kiek iš toliau norėčiau pradėti, todėl kad iš tikrųjų, nu, kaip ir nėra lengva komentuoti, bet žiūrėkit, mes visi labai mylim krepšinį, ar ne? Mylim krepšinį, žiūrim, sergam, bet taisyklės gerbiam. Jeigu žiūrovai pradės žaidžiant krepšinį daryti savo tvarką, teisėjai bus išvaryti iš aikštelės ir patys pradės teisėjauti taip, kaip jiems atrodo, matyt, kad tas krepšinis mums pradės labai greitai nebepatikti. Tai lygiai taip pat ir konstituciją reikia suvokti kaip taisyklės, kurios valstybė yra nustatytos tam, kad mes visi kaip bendruomenė, kaip politinė tauta galėtume susitarti ir gyventi kartu. Aš įsitikinęs, kad valstybė gyvuoja tol, kol santarvė yra. O kai tos santarvės nebelieka, valstybė žlunga. O konstitucija kaip tik yra tas taisyklės įtvirtinantis aktas, santarvė užtikrinantis ir mūsų kaip tautos gyvybingumą užtikrinantis aktas. Dabar apie konstituciją, nu, tai profesionaliai kalbant, dažnai galim išgirsti sakant, kad tai yra antimažoritarinis aktas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad iš tikrųjų konstitucija netarnauja tik daugumai. Konstitucija visiems suteikia galimybės turėti tam tikras teisės, tam tikras laisvės, garantuoja visiems mums, be kita ko, ir teisė išreikšti savo nuomonę, teisė susirinkusi taikius susirinkimus, išdėstyti savo poziciją. Tai yra ta vertybė, ta pamatinė vertybė, dėl kurios daug gyvybių yra padėta. Dėl to aš nematyčiau problemų, iš tikrųjų, kada žmonės turi kitokį požiūrį, negu kažkas, kas dabar yra politinėje daugumoje, ar kas šiandieną dominuoja mūsų politikoje. Iš tikrųjų, žmonės turi teisę susirinkti, turi teisę išdėstyti savo požiūrį. Ir tai reikia gerbti, tai yra konstitucinė žmonių teisė, aišku, žinoma, neperžengiant jokių ribų, kurios yra nustatytos toj pačioj konstitucijų ir kitose. Įstatymuose susirinkimai turi būti taikus, raginimai neturi būti nukreipti prieš tai, ko įstatymai neleidžia daryti. Tai aš manyčiau, kad tai yra labai svarbu. Ar svarbu va tokiem mitinguotojam turėti aiškiai apibrėžtą protesto, na, idėją, ar ne? Ar užtenka pasakyti, ginam konstituciją ir visiems jau čia neva aišku, apie ką jie kalba? Ar jums pakankamai aiškios idėjos, kurioms nepritariama? Žinot, aš klausydamasis prisiminiu Gustavo Leboną. Toks yra minios psichologiją tyrinėjęs prancūzų mokslininkas. Jis labai
labai įdomiai yra pasakojęs, rašęs, beje, lietuvių kalba ta knyga yra išleista, kaip reikia komunikuoti, kaip reikia bendrauti su minia, ar ne, nes minios psichologija yra jo kūrinio pavadinimas. Reikia tvirtinti, reikia vartoti skambius žodžius, reikia išraiškingai kalbėti, bet niekada negalim argumentuoti. Jeigu prasidės argumentų kalba, viskas, minios palankumo tu nelaimėsi. Tai aš labai panašius dalykus girdžiu šito pokalbio klausydamas šiandieną. Iš tikrųjų, matom labai daug apibendrinto kalbėjimo, laužumo konstitucija. Tai pasakykite, kas iš tikrųjų yra laužumo. Jeigu sakome, kad valdžia priminėja įstatymus, kurie yra blogi, ir žiūrėkit, kaip yra sakoma, visi įstatymai yra blogi, tai pasakykit, kurie konkrečiai pavyzdį galit pasakyti, kurie yra blogi. Iš tikrųjų, mes turim konstitucijoje tam tikrus mechanizmus, kurie padeda išspręsti įvairiausius konfliktus, kurių visuomenė iš tikrųjų kyla ir visada bus. Bet yra teisėtas kelias, kaip ir toj pačio krepšinio aikštelėje, teisėjai turi teisėjauti pagal tam tikras taisyklės. Mes savo valstybėje turime gyventi pagal mūsų pačių priimtas taisyklės. 30 metų gimtadienį greitai minėsim. Taip. 25 dieną mūsų konstitucijos. Iš tikrųjų, stabilumas yra didelė vertybė. Pakalbėsim dar apie tai. Tikimės, kad ir jūs teisingai teisėjausite po antrojo LRT radio ringo raundo, kuris jau visai netrukus, o kol kas dėkojame Haroldui Šinkūnui už įžvalgas. Čia LRT radijas. LRT radio ringas. Kągi, sveiki sugrįžę į LRT radio ringą. Čia Marius Jokubaitis. Ir Liepa Želnienė. Šiandien kalbame apie šeimos sąjūdžio kaltinimus valdžioje, esą Lietuvoje ribojamos ir laužomos žmonių konstitucinės teisės ir laisvės. Primenu, kad 30-metis konstitucijai jau kitą savaitę. Antrajame raunde turėjome kalbėti su dviem teisininkais, tačiau šeimų sąjūdžio teisininkas Erikas Pavlovičius galiausiai atsisakė dalyvauti laidoje, todėl sveikinuosi su kitu šeimų sąjūdžio atstovu Algimantu Rusteika. Sveiki. Sveiki. Ir advokatas Algimantas Šindeikis su mumis. Sveiki. Labas rytas. Ir toliau mūsų diskusiją stebi ekspertas Vilniaus universiteto teisės fakulteto dekanas Haroldas Šinkūnas. Jūs taip pat galite įsitraukti į mūsų pokalbį savo nuomonės rašydami elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba paskambinę telefonu 85-236-3111. Pone Rusteika, tai dabar pradėkime galbūt nuo jūsų. Tai kur yra laužama konstitucija, ką rytoj nuo scenos pasakysite, kur paminamos to žmonių konstitucinės teisės, tarkim, šiandien, kur yra ta didžiausia jūsų požiūrių problema? Trumpai tariant, yra konstitucijoje tokių straipsnių, kurie iš viso negaliojo, kurie niekada nebuvo pritaikyti. Gal aš pirma tos paminėsiu, nes po to diskusija nukryps į politinį procesą, yra tinkamai priimami sprendimai, bet paimkim, nu, tarkim, kaip du pavyzdžius, šeštąjį konstitucijos straipsnį. Jame yra pasakyta, kad konstitucija yra vientisas tiesiogai taikomas aktas. Kiekvienas savo teisės gali ginti, remdamasis konstituciją. Šitas straipsnis niekada praktiškai nebuvo pritaikytas ir niekada žmogaus nebuvo priimtas nei vienas ieškinys, kada jis buvo remdamasis konstituciją, norėjo apginti savo teisės. Jeigu nepatinka koks nors įstatymas, tai būkit malonus, kreipkitės, ten turi būti tvarka. Ir teisininkai senai kalba, kad šitą konstitucijos straipsnį reikia padaryti veikiančiu, reikia priimti kokią tai tvarką, pagal kurią žmogus turėtų kreiptis ir galėtų remtis konstituciją. Taip, buvo tokia iniciatyva, ar ne? Individualaus skundo neužtenka jūsų. Ir nebuvo nieko absoliučiai padaryta. Mhm. Kitas konstitucijos straipsnis 22, kuris pasakyta, kad žmogaus privatus gyvenimas neliečiamas. Asmens susirašinėjimas, pokalbiai telefonu, telegrafo pranešimu ar kitoks susižinojimas neliečiamas. Nu, bet įstatymo nustatyta tvarka žmonių yra pasiklausoma. Šiaip jau Lietuva yra pagal gyventojų skaičių valstybė, kurioje Europoje tikrai yra daugiausiai pasiklausoma ir daugiausiai piliečiai yra slapta sekami. Bet pagal baudžiamojo proceso kodekso 161 straipsnį yra pasakyti, kad jeigu asmenį, kuriam buvo taikoma bent viena šiame skyriuje numatyta priemonė, jam nežinant, jis buvo slapta sekamas. Baigus tokią priemonę taikyti, turi būti pranešta apie ją. Supratau. Pranešti būtina iš karto, kai tai įmanoma padaryti nepakenkiant tyrimo sėkmei. Dabar sakykit, visi teisininkai tiesiog juokiasi iš šito baudžiamo proceso straipsnio ir iš šitos teisės konstitucinės 22 straipsnio, kurį
įgyvendinama tuo proceso straipsniu, nes niekada nei vienas prokuroras ir nei vienas ikiteisminio tyrimo pareigūnas nėra pranešęs žmogui apie tai, kad jo atžvilgiu buvo vykdomas slaptas stebėsena ir po to ji buvo nutraukta. Supratom, ponia Rusteika, supratom, ponia Šindeikė, ar jūs sutinkat, kad čia yra tokių negaliojančių konstitucijos straipsnių ir ką, kaip galėtumėt pakomentuoti, ar visi teisininkai čia iš tiesų juokiasi? Na, negaliu sutikti su savo oponentu. Pats oponentas pacitavo 6 straipsnį konstitucijos, kuris labai aiškiai sako, kad konstitucija yra vientisas aktas. Tai iš tikrųjų reikia suprasti aiškiai, ką tai reiškia. Tai reiškia būtent lygiai priešingus dalykus, negu teikia mano oponentas. Negalima paimti vieno konstitucijos straipsnio ir jo išaukštinti, paneigiant kitus straipsnius. Tai vadinasi, jeigu mes kalbame apie žmogaus teisę į privatų gyvenimą, mes turime suprasti, kokiais atvejais ta žmogaus teisė į privatų gyvenimą gali būti ribojama. Lygiai taip pat, jeigu mes kalbam apie žmogaus žodžio laisvę, tai taip pat turim suprasti, kokiais atvejais ta žodžio laisvė gali būti ribojama. Ir praeitą savaitę priimtas konstitucinio teismo nutarimas dėl tam tikro reguliavimo, kuris buvo numatytas užkrečiamų ligų įstatyme, tai labai aiškiai buvo pateiktas balansas konstitucinis. Buvo pasakyta, kad nors asmenys pagal konstituciją turi teisę laisvai pasirinkti savo profesiją, gauti atlyginimą už darbą, bet valstybė tam tikrais atvejais gali apriboti tokią teisę, saugodami kitų žmonių teises. Tai yra saugomi jų teisę į sveiką aplinką, saugodami jų teises yra ir tas balansas buvo pateiktas. Būtent tas vientisumo konstitucijos reikalavimas reiškia, kad reikia ieškoti konkrečių atvejų kelių straipsnių ir ieškoti teisingų balanso. Kaip čia pasakė ekspertas jūsų laidos, gerbiamas Šimkūnas, tai yra būtent tos harmonijos. Nes jeigu asmenys norės naudotis vienomis teisėmis, paneigti kitas, tai tokiu atveju be abejo bus pažeidimas konstitucijos. Taip, pratęsime diskusiją taip pat, bet mums skambina tikrai klausytojai intensyviai. Evaldas iš Šilutės, labą, sveiki Evaldai, jūs eterį, ačiū, kad palaukėt. Labas rytas, aš trumpai norėčiau tokį nuomonę savo, kad visos šios diskusijos vat, ir visi tie šeimų maršai, vat, kaip sakyti, yra jau pasiekmė. Iš tikrųjų, vat, ir valantis, ir visi, kas valdžioje yra, turėtų kuo labiau investuoti į švietimą, į vaikų, nes visi tokie vat, šeimų maršai, visa kita, čia jų nebepakeisi tų žmonių. Realiai susikaupti visiems, susitelkti ir į jaunimą mūsų vaikus, nuo vaikų darželio, vat, pat amžiaus. O šį čia va tokiose diskusijose nemanau, kad pasikeis kažkokios nuomonės, kažkam kaip sakyti. Na, bet galbūt ir nuo darželio reikia vaikus mokinti, kad jie turi teisę protestuoti prieš tarkime, teisybę jų požiūrių. Taip, kaip sakyti, kaip gerbti ir oponentą, žodžiu, kaip sakyti, taip. Švietimas, čia yra mūsų visa esmė. Taip, debatų kultūros, ko gero Lietuvoje dar šiek tiek taip trūksta. Dar ponas Algimantas mums paskambino iš Pabradės. Algimantas, atsiprašau. Labą dieną. Labą. Taip, norėjau pasakyti, kokią konstituciją gina šitie maršistai. Jiegi pademonstravo savo norus, kad reikia karti teisėtai išrinktą valdžią. Tai viena. Antra. Apie taikos procesą Ukrainai. Jie norėtų, kad būtų taip, kaip rusai nori, kad dabar būtų staiga sudaryta taika dėrybų su nori, Rusijos sąlygom. Tai yra su užkariautom žemėm. Ir trečia, Karbauskis pasakė, kad Orlausko daug vertybių sutampa su valstiečių vertybėm. Tai čia yra paprasčiausia tų žmonių kova vadovaujama, remiama materialiai Karbauskio, kad įgyvendinti Lietuvoj korupcinius santykius. Supratom, tai yra rusiška gyvenimo būda. Ačiū Jums labai už skambutį. Irena iš Vilniaus taip pat mums paskambino. Sveiki. Nu, apie šitų piliečių, kurie pasirodė ir vasario 13 ir šiaip visose mitinguose aš jau nenoriu ir kalbėti, bet noriu dėl vieno klausimo pasisakyti. Jų tikslas ne tik tai niekinti, šmeišti ir taip toliau, bet ir iškreipti savokas. Pasivadino šeimų sąjūdžiu. Žodis sąjūdis, čia, iš viso čia yra antisąjūdis. Ir tikslas aiškiai matosi iškreipti tą, paniekinti sąjūdžio, mūsų sąjūdžio, Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio
pavadinimą. Ir žiūriu, kad žurnalistai jau irgi nebevadina net šeimų sąjūdžių, kur aišku reiktų sambūrio ar ten kaip nors kitaip pavadinti, bet jau vartoja žodį tik vienas – sąjūdis. Negalima šitai padaryti. Supratom, ponė Irena, ačiū Jums už skambutį. Ponė Rusteika, išties, ar Jūs tą patinatės, bandote tam tikrą prasme prisijimti sąjūdžio nuopelnus ir susitapatinti su juo, ypač turint galvoje ir tai, kad rytojaus mitingas yra rengiamas būtent sąjūdžio pirmojo suvažiavimo metinių proga, ir kaip atsakytumėt ponui Algimantui, kuris taip trim punktais išdėstė Jūsų programą, ar tokia ji ir yra iš tiesų? Nelabai pamenu, ką ponas Algimantas. Kartai teisėtai išrinkta valdžia, sakė, siekėte Rusijai deramų sąlygų čia pabaigti karą. Propagandiniai štampai, kurie nuolat kartojami propagandiniai štampai. Jūsų žinia, rugpjūčio 10 dienos mitingo organizatoriai buvo ne Lietuvos šeimų sąjūdis, ir mūsų žmonės asmeniškai dalyvavo kai kurie tame mitinge. Mes visiškai netekom už tas visas kartuvės, ir tai buvo ne kartą pasakyta, nes už bet kokį gyventojų susirinkime, piliečių, bet kokį įvykį ir kažkokius pažeidimus atsako organizatoriai, o ne tie, kurie atvyko tiesiog pabūti ir pastovėti. Tai čia šitą visiškai atmetu, čia yra tiesiog įteikta žmonėms žiniasklaidos vienos krypties nuomonė, neleidžiant pasisakyti kitai pusiai. O šiaip tai dėl sąjūdžio, tai aš pats irgi esu sąjūdžio steigimoje suvažiavimo delegatas, ir man labai gera atsiminti tuos laikus. Ir dauguma sąjūdžių žmonių, kurie dabar, su kuriais tenka bendrauti, sako, kad viso to, kas dabar Lietuvoje darosi, niekas net nesapnavo tais laikais. Vytautai iš Vilniaus dar išklausykim. Prašau, trumpai pabaikyt. Grįžtant dar, aš norėjau prie konstitucijos, mes berods apie konstituciją kalbam, tai dar norėčiau pasakyti, kad konkrečiai visi kalbėtojai kalbės apie konstitucijos pažeidimus konkrečius, kiekvienas iš savo srities. Jų bus labai daug sričių atstovaujančių žmonių, asociacijų, politinių partijų, opozicijos, ir jie visi išdėstys visus argumentus. O kaip čia anksčiau iki pertraukos kalbėtojas teigia, kad čia reikėtų iš anksto žinoti, ką piliečiai savo susirinkime nutars ir ko jie reikalaus, tai atsiprašau, čia man Šiaurės Korėja kvepia. Vytautai iš Vilniaus išklausykim. Labą dieną. Labą dieną. Norėjau pasakyti taip, visi šitie veikėjai kaip Grinevičius, Juraitis, Švenčioninė yra nevykėliai, tiesiog nevykėliai. O LRT radijas, kad juos pasikviečiat, irgi gerai darot, kad žmonės daugiau pamatytų ir išgirstų, kokie jie visgi nevykėliai. Dėkuoju už nuomonę. Pane Šindeikį, dar šiek tiek grįžtų prie konstitucinio teismo. Na, 30 metų konstitucijai. Konstitucinis teismas štai išaiškino, ką tik dėl nesitestuojančių darbuotojų, ką ir minėjote, ar ne, pradžioje. Na, bet, pavyzdžiui, dėl galimybių paso, taip ir nebuvo to išaiškinimo. Paso nereikia, na, nereikia ir aiškinti, ar ne. Tai ar čia normalu, pavyzdžiui, kai valstybė skaldžiusi tema, na, iš esmės yra padėta į stalčių. Vis dėlto galimybių pasas prieštaravo ar neprieštaravo konstitucijai. Na, vėlgi tai gali kelti papildomas aistras kai kurių politinių jėgų ir štai ir įvairių judėjimų, kad na, tai kodėl konstitucinis teismas vieną klausimą išaiškino, o kito ne? Na, jūs esate teisus, iš tikrųjų, konstitucinis teismas turėjo progą priimti atitinkamą bylą ir tokį klausimą spręsti, bet rado teisinių priežasčių, kad nepriimti tokio skundo. Bet aš nemanau, kad tas klausimas yra uždarytas. Kokia nors byla vienu ar kitų būdų, kuri yra pradėta bendruosiuose teismuose arba teismuose administraciniuose, dar turi galimybę pasiekti konstitucinį teismą, arba asmo, kuris nebus patenkintas teismo sprendimu, galės kreiptis į konstitucinį teismą. Aš manau, kad tas klausimas, jisai potencialiai dar gali būti išspręstas, bet kita vertus, mes turime skaityti, ką pasakė praeitą savaitę konstitucinis teismas. Iš tikrųjų, ten yra pasakyta daug dalykų, aš manau, kurie mums leidžia daryti išvadas dėl to, kaip būtų vertinamas galimybių pasas. Yra aiškiai išaiškinta, kad tokiais atvejais, kai
na, iš tikrųjų yra įstatyme numatytos tam tikros sąlygos ribojimų žmogaus teisų, tai yra būtent tai užkrečiamų lygų įstatymo, būtent jau taikant atveju karantino arba nepaprastos padėties atveju yra, kad vyriausybė turi galimybę, turi teisę pagal konstituciją iš tikrųjų priimti tam tikrus sprendimus, kurie leistų valstybei užtikrinti kitų žmonių teises, tarp tarpę ir teisę į sveiką aplinką ir į savo teisų saugojimą. Tai manyčiau, kad tas balansas jisai jau yra paskleistas teisiškai ir taip, tiesiog reikia priimti taip, kaip jis yra pasakytas. O dėl tikros bylos, aš manau, kad jinai anksčiau ar vėliau bus dar konstituciniam teisme nagrinėjama. Pone Rusteika, ar šitas klausimas pandeminių suvaržymų vis dar bus aktualus ir rytojaus jūsų mitinge? Ir štai mes ir pirmam raunde girdėjom iš pono Grinevičiaus apie tai, kad apskritai konstitucinį teismą prašysit panaikinti. Ar tai vienas iš rytojaus reikalavimų? Ir kas tada apskritai turėtų spręsti konstitucinės problemas, jeigu jums pats teismas nepatinka? Konstitucinio teismas apie jį yra pasakyta konstitucijoje, kad jis sprendžia vieną vienintelį klausimą, ar neprieštarauja teisės aktai konstitucijai. Tokio žodžio aiškinti konstituciją konstitucijoje nėra. Ir pagal teisinę logiką jums kiekvienas pirmakursis teisės pasakys, kad teisės aktą aiškinti turi teisę tas, kuris tą aktą priėmė. Dabar konstitucinio teismo yra praktiškai savavališkai pasisavinta teisėkuros funkcija ir praktiškai žaidžia politiniam lauke kaip žaidėjas. Nes iš aiškinimo jis paaiškinęs įstatymą, po to toliau kūrė vadinamąją konstitucinę doktriną, kur jau sekančiais aiškinimais, nors jis nieko aiškinti ir negali pagal konstituciją, jis jau remiasi savo ankstesniais iš aiškinimais. Ir man tai primena, kaip žydų Torą sudaro 5 knygelės labai plonos, o Talmudas be galo daug tomų. Jie tiesiog ima užsima teisėkurą ir tapo politiniu įrankiu valdančiai daugumai ir du grupuotėms valdžioje, neįtinkančius jiems įstatymus stabdyti ir panaudojami tiesiog politikoj. Todėl, kaip sakot, kas turėtų atlikti konstitucinio teismo vaidmenį? Taip kaip Estijoje, taip kaip Jungtinės Amerikos valstijose, tą sprendžia aukščiausiasis teismas be jokių konstitucinių doktrinų. Tiesiog yra klausimas, jis yra pateikiamas ir yra teismas priima sprendimą. O dėl kitų klausimų dar žiūri laikas, tiksi, dar aš norėčiau pakalbėti 5 minutės, bet nebent dabar aš per daug kalbų patilėsiu. Pone Šindeikiai, kaip jums skamba tokie pareiškimai ir apskritai? Na, vėl eilinį kartą kyla mitingas ir kyla visokių kaltinimų, štai ir iš mūsų klausytojų girdime, bet na tiesiog gal čia normalu, tiesiog tokia protestų banga ritasi per visą Europą ir dar artėjant rinkimams, na telkiamas yra tiesiog nemėgstantis dabartinės valdžios elektoratas tokiais būdais ir čia tiesiog visos tos priežastys, kurios minimos, na yra viskas normalu, tokia demokratijos, na tokios demokratijos taisyklės. Na, visų pirma, tai noriu pasakyti, kad buvo pasakyta daug dalykų, kurie yra netikslūs ir neteisingi, iš tikrųjų. Tikrai pirmo kurso studentas teisės fakultete, bet kuriam universitete, žino, kad mūsų konstitucija turi teisę aiškinti konstitucinis teismas ir tai yra jo pareiga. Mes visi turime teisę aiškinti konstituciją, bet tik tais konstitucinio teismo išaiškinimai mus visų saisto. Čia kaip to teisėjo krepšinio aikštelėje, kuris priima galutinį sprendimą. Ar buvo padarytas nusižengimas, ar nebuvo padarytas. Tai tokia funkcija pagal mūsų konstituciją suteikta yra konstituciniam teismui. Jis kitaip negali spręsti nei vienos bylos, jeigu jis neišaiškins konkrečiam atvejui, kaip šito atveju reikia taikyti konstituciją. Tai dėl to tas garsus pasakymas, kad neturi teisės aiškinti, arba kad konstitucinis teismas dalyvauja teisėkuroje, jie nėra tikslus. Konstitucinis teismas aiškina konstituciją, bet jos nekuria iš naujo tos konstitucijos, ta prasme, kad jisai galėtų išaiškinti kitaip, negu ten yra parašyta. Tai tuos dalykus reikia suprasti. Dėl protestų. Tai tikrai švęsime kitą savaitę konstitucijos mūsų 300 metų jubiliejų. Ir reikia prisiminti, kad konstitucija taip pat gimė pakankamai sudėtingoje situacijoje, buvo tam tikra priešprieša yra. Ir mes visi turime džiaugtis tuo, kad demokratiniai visuomeniai gali būti tie protestai, kad jie gali egzistuoti. Nes per tos protestus iš tikrųjų žmonės
gali dalyvauti kaip ir šiandien laidoje debatuose, išsakyti savo pozicijas, išgirsti kitas nuomonės, na ir šiek tiek žengti priekį supratimu iš tikrųjų, kaip mūsų demokratija egzistuoja. Todėl neužmirškime taip pat, kad konstitucija laiduoja taip pat teisę kritikuoti valdžios institucijas ir žmonės, kurie šiandien jūsų laidoje turi teisę pasisakyti, jie tą teisę gali naudotis, kaip ir tie žmonės, kurie išeina į aikštės arba į gatves. Bet yra tam tikrų akivaizdžių peržengimų šitos teisės protesto, sakykime, vis tiek faktas tai, kad Vilniaus miesto aikštėje mūsų laikais buvo kalamos kartuvės, na, iš tikrųjų, mes turime labai aiškiai vertinti, kas tai yra. Mano vertinimu, tai yra jau toksai raginimas susidoroti su tam tikra atskira žmonių grupe. Nu, šituo atveju su politikais arba valdančiai dauguma. Ir tokiu atveju čia jau galioja mūsų baudžiamasis kodeksas, kuris draudžia tokius veiksmus. Ir labai gaila, kad tie asmenys, kurie iš tikrųjų atliko tos veiksmus, jie nebuvo paviešinti ir, kaip sakyti, nebuvo pradėti tyrimai ir nebuvo sulauktos tam tikros sankcijos. Kad visuomenė suprastų, kad protestavimas yra galimas, bet jo formose yra tam tikros ribos. Ir negalima tai daryti tokiomis formomis, kaip tai darė nacių nusikaltėliai arba kiti režimai. Mes esame demokratinė valstybė. Supratom. Ir tos dalykus turim pastebėti. Taip, ponia Rusteika, paskutinė jūsų replika, trumpai, jeigu galite. Paskutinė žodis, ar ne? Taip. Prieš nušaudimą. Žodžiu, yra dabar parengta Europos Sąjungos tarybos Europos komisijos direktyva. Ir mūsų Seime yra slapta nuo visuomenės aprobuota. Jūs kalbate apie konstitucijos laužimą. Tai aš jau noriu pasakyti, kad mūsų Seimo struktūros jau pritarė konstitucijos laužimui ir 38 straipsnio laužimui, kur yra kalbama apie šeimų sampratą. Ir gyvendinu šią direktyvą. Nauja, yra... nori temą žodžiu pradėti. Ponia Rusteika, atleiskit, bet tam nebeturim jau šiandien laiko, deja, nebespėjom aptarti dar partnerystės turbūt ir Stambulo konvencijos, taip, kur irgi jums skaudus klausimai. Dėkojame Šeimų sąjūdžio atstovui Algimantui Rusteikai ir teisininkui Algimantui Šindeikiui už diskusiją. Na, o dabar žodis ekspertui. Vilniaus universiteto teisės fakulteto dekanas Haroldas Šinkūnas tuoj mums papasakos, ką jisai pasakoja pirmo kurso studentams apie konstitucijos išaiškinimą. Žinot, aš tai klausydamasis eilinį kartą įsitikinu, kuo kartais ne visi tiki, kad teisė yra mokslas ir rimtas mokslas, konstitucinė teisė yra taip pat labai rimtas mokslas ir matom, kiek galima klaidų pridaryti ir malkų priskaldyti pro pirštų žiūrint į tai, kas yra konstitucinės teisės kanonuose nurodyta. Tai ką matom, klausydamiesi kai kurių kolegų, žinot, sako, kad neveikia vienas ar kitas konstitucijos straipsnis, kad negalioja jo, kad negalioja, kad yra daug problemų dėl tam tikrų konstitucijos nuostatų įgyvendinimo. Šeštą straipsnį paminėjo, konstitucijos 22 straipsnį, 38 straipsnį, bet matot, kur yra problema iš tikrųjų, kai mes ištraukiam vieną atskirą konstitucijos nuostatą ir ją vertinam atsietai nuo kitų konstitucijos nuostatų, mes iš tikrųjų negalime išvelgti to vientisumo ir išvelgti to kompromiso, kuris yra užtikrintas konstitucijoje, įtvirtintas konstitucijoje. Iš tikrųjų, mes turim suprasti paprastą dalyką. Konstitucija tikrai gimė ne paprastai sudėtingomis sąlygomis ir gerbiamas Algimantas Šindeikis į tai šiek tiek mums jau atkreipė dėmesį ir ne. Gimė sudėtingomis sąlygomis kaip kompromiso paieška. Mes visi iš tikrųjų turime ieškoti to kompromiso, tartis, ieškoti bendrų sprendimų. Ir čia politikų duona yra telkti visuomenę, girdėti ją, klausytis jos. Blogai, jeigu taip yra, nedaroma, bet kartu yra labai blogai, jeigu mes užimame tokią poziciją, kada imame viską neigti, sakydami, kad viskas yra blogai. Iš tikrųjų, yra problemų mūsų valstybė ir tikrai jų yra ne tiek ir mažai, galbūt ir mažiau galėtų būti. Bet tai nereiškia, kad mes turime tas vertybės, kurios yra įtvirtintos konstitucijoje, paukoti, vardant kažko, kas iš tikrųjų absoliučiai neaišku, neapibrėžta. Ir matyt, džiaugtis turime savo konstituciją. Žinot, amerikiečiai, kurių konstitucija galioja daugiau kaip 200 metų,
yra nesyki buvo išgelbėti šitos konstitucijos. Ir knygų yra prirašyta apščiai, kiek Amerikos demokratija kilusių pavojų pavyko išvengti. Dalis visuomenės vien mano, konstitucijos. Kai kurie mano vis dėlto žmonės, kad na, konstitucija nėra šventa karvė ir per 30 metų galbūt ir jinai galbūt na, reikalauja tam tikros kosmetikos. Ir kitas klausimas, kuris taip pat šiandien nuskambėjo iš pono Rusteikos na, žodžių, ar ne, kad konstitucinis teismas žaidžia politinėme lauke kaip žaidėjas. Ar jūs mato tokį pavojų? Nu, žinot, apskritai, jeigu mes žiūrim į konstitucinę teoriją, tai ten labai įdomių dalykų yra. Yra pasakyta kažkada, kad apskritai konstitucija turi būti periodiškai peržiūrima, tokių nuostatų yra. Yra minčių, kad ankstesnė karta negali primetinėti savo nuostatų kitoms vėlesnėms kartoms. Reiškia, turim reguliariai būti peržiūrimo konstituciją. Bet iš tiesų, juk mūsų konstitucijų tokie dalykai yra įtvirtinti, mes galime peržiūrėti konstituciją, mes keičiame ją, yra buvusi padaryta ne viena konstitucinė pataisa, kada konstitucijos tekstas buvo koreguojamas atsižvelgiant į tuos poreikius, atsižvelgiant į tuos dalykus, kurie mūsų visuomeniai tapo svarbus, Europos Sąjunga, NATO ir taip toliau ir panašiai, yra nesyki keista konstitucija, galų gale tas labai svarbus individualaus konstitucinio skundo įteisinimas, kuris kiekvienam piliečiui, kurio konstitucinės teisės galbūt pažeistos, suteikia teisę kreiptis į konstitucinį teismą. Reiškia, tų žmogaus teisių ir laisvių gynimo lygis yra išaugęs ir dabar, žinot, sakyti, kad piliečiai negali pasinaudoti tomis konstitucinėmis teisėmis, kad konstitucija neveikia, nes jinai, nu, šeštas straipsnis, ar kuris neveikia. Rytoj ir pasinaudos piliečiai savo teisę konstitucinę protestuoti. Dėkojame ekspertui Vilniaus universiteto teisės fakulteto dekanui Haroldui Šimkui. Kūnui ir visiems LRT radijo ringo dalyviams. Dėkojame, kad mūsų klausotės. Aš Liepa Želnienė. Marius Jokubaitis. Atsisveikiname su jumis iki kito LRT radijo ringo. Jau kitą penktadienį. Gražaus penktadienio ir iki. Viso geriausio. Iki.